trečia Dakaro diena, nežinau, ne diena, dienų daugiau. Trečias ruožas. Šiandien bivuakas lieka tas pats, dalyviai išvažiuoja ir daro tokią didelę kelių šimtų kilometrų kilpą. Atsimenu, net kelių, gal 300 turbūt. Ir panašiai kažkur tai turėtų vėl grįžti. Tai dabar važiuoja, visi reikiuojasi į startą. Mes bandysim kažkur tai į vidurį ruožą įsikirst. Tas įsikirtimo taškas yra už 100 virš kilometrų. Ir žiūrėsim, kas iš to gausis. Prabūdau ne tik su šita aerodinaminė šukuosena numiegota, bet ir su gumulu gerkliai, tiesioginė prasme, su sutinusiu visiškai gomuriu. Ir kol kas nežinau, kas čia įvyko, nes čia tokia keista forma. Aš kažkuo įtariu, kad į dulkes gali būti kažkokia reakcija. Tai bandysim gydytis vaistokais, miltokais. Atvarėm į organizatorių duotą foto tašką eilinį kartą. Ir eilinį kartą jis yra šūdinas, liaudiškai tariant ir paprastai. Laukymė ir dulkės. Kaip visada, mini krosas po spilyną. Filmukas apšilinėja fiziškai, kad kadrai stabilesni būtų. Ir po to vėl atsigavinėjo, vėl kažkas tai buvo dar būtų. Ne toks tempas, nėra tiek pavargęs. Ir visas tempas vienodai visą. Pagaliau atvažiuoja pirmą mašiną. Prakimarinam čia gerą porą valandų. Yeah.
ant ratlankio galinio. Sprogus padanga ant ratlankio, tipo, ne? Ant ratlankio, iš vis, tai nebeturi atsarginių, reiškia. Atsarginių nebeturit? Ne. Atsarginių ratų nebeturit? O čia... Čia labai kietas ir gudrus būdamas. Ryte saulėj patikėjus, nusprendžiau, kad bus šilta diena. Ir tiek blizoną, tiek striukę palikau palapiniai. Mano sprendimas pasirodo buvo klaidingas. Buvo šalto vėjo diena. Tai ačiū Dievui, mūsų vairuotojas Darius turėjo striukę ir man ją paskolino, nes kitai būčiau sustoję su šalės į ragą. Į visišką. Nu va, šiandien jau ta diena, kaip Marcelo bičiulis mūsų iš Argentinos sakydavo, yra reikalių. 6. 6 ratai šiandien žuvo trasoje. 2 reikėjo skolintis trasoj, dar vieną reikėjo skolintis po finišo. Tai blogiausia, kad į finišą atvažiavo su 40 km važiavo ant ratlankio, kas automatiškai mašina labai nukrenta žemyn. Ir daug visko išlaužė to galinio dešinio rato važiuoklės dalyse. Tai teks šiek tiek apsipirkti. Bet rytoj mašina tikrai važiuos. Kaip ir viskas gerai.